Jo, Mauzeri, jo. Jūs pažiūrėkit, kaip Kubilius nuvarė šalį. Jūs pažiūrėkit, kaip jisai nuvarė šalį. Ir ne tik šalį, ne, jis nuėjo dar toliau. Jis nuėjo dar toliau, jis nuvarė jūros šelfą. Gal gana, žinokit, siūlau kokią nors gražesnę temą, nes tas Kubilius, man atrodo, jau užvaldė jau visą jūsų pasąmonę. Negana! Aš negariu pažiūrėti, kaip jisai nuvarė jūros šelfą. Jūs pažiūrėkit, iš jūros šelfo, iš jūros, į krantą išropojo žuvis, protestuodamas prieš Kubiliaus politiką, kaip jis nuvarė žuvis ir šelfą. Kad vargšės šelfo žuvytės, išropojusios į kranto, numirė. Nu, čia gal, matot, čia gal dėl susiklošiusių gamtos sąlygų, nu, pritruko degonies, nu, vandenį. Na, ką aš jums ir sakau? Prie Kubiliaus net žuvis neturi kom kvėpuoti. Jos dūsta nuo tokios politikos. Tai žuvis pagalvojo savo, nu va, davai, išsilaipinsim į krantą, gal ten pakvėpuosim. A ne tu ta buvo, nėra kom ir krante kvėpuoti, nei vandenį, nei krante, nėra gyvenimo dėl Kubiliaus politikos. Nu, gal jūs galėtumėt va taip be emocijų pateikti man nors vieną faktą, kaip Kubilius nuvarė šalį ir šelfą. Nu, nors vieną mažą faktuką. Nedomina manęs jokie faktukai. Kaip sako teologai, pažinimas pagrįstas dviems tiesoms. Tai yra mokslininkų įrodymais ir tikėjimu. Tai man užtenka vienos tiesos. Aš tikiu, kad Kubilius yra dėl visko kaltas ir jūs manęs neišmušit savo ironizavimu. Patgalkit kepurę savo pelės. A dabar klausykit. Taip, ką klausau? Klausykit, su jumis nepasiginčysi, nes tokiu kaip jūs dauguma. Vot, jūs jau pradėjote mąstyti. Mūsų yra 75 nuošimčiai ir mes 75 nuošimčiai turim savo tiesą apie Kubilių. Mūsų dauguma. Nu gerai, tai jeigu jūsų yra 75 nuošimčiai, tai jūs jėga, tai vat jūs imkit ir pakeiskit tą Kubilių. Aha, sugalvojot. Jeigu pakeisim, tai ką kaltinsim, kad nuvarė šalį? Jeigu kitą paskirsim, tai reiks tada mokslinių įrodymų tada? O dabar mes visi tikime ir mums visiems gerai. Nu tai jeigu jums gerai, tai ko jūs rėkėt? Žinot, aš jums rimtai pasakysiu. Su populistais neturiu apie kom šnekėti. Viso gero.